praėjusį savaitgalį sužaidai tikrai rezultatyviai ir taiklumas buvo pavydėtinas. Kas lėmė tokius tavo rezultatus? Nežinau, nenoriu labai išskirti. Aš kiekvienas varžybas einu su to pačiu nusiteikimu ir tikiuosi visą laiką ko geriausio, tai nežinau, kaip pasisekė, tai pasisekė, nelabai sureikšmė. Šį savaitgalį laukia dvi labai svarbios rungtynės, ar galima jas vadinti dupinėmis dėl patekimo į atkrintamąsias? Dabar esam tokioje situacijoje, kur negalim, nėr kur trauktis, tai kiekvienas rungtynės gyvenk arba mirk beveik, taip galim pavadinti, tai kiekvienas taškas labai svarbus dabar, turim abi dvi laimėti. Kas svarbiausia norint iškovoti pergalės, ką akcentuoja treneriai prieš savaitgalį? Rytoj žaidžiam su KTU Kaune, tai ten nelabai lengvos rungtynės laukia, nes jie irgi neturi ko prarasti. Komanda labai, kaip pasakyti, gal nelabai ten turi tų žaidėjų tokių įspūdingų, bet jie žaidžia kaip komanda, kaip vienas kumštis ir negalim jų nuvertinti. Tai turim būti labai pasiruošę, o šeštadienį čia laukia Molėtai, kurie yra irgi, mes turim juos vytis lenteliai ir turi gerus žaidėjus, tai nežinau, planas yra irgi, nebus lengva, turim laimėti.